Net ir vieno danties praradimas gali turėti įtakos kasdieniam gyvenimui. Sutrukdyti pasipuošti universaliausių papuošalų - šypsena. Laimiai, Vilniuje dirbantis gydytojas odontologas tvirtus, nenuimamus dantis atkuria, naudodamas naujausius odontologijos mokslo atradimus ir prietaisus. Sužinokime, kaip. Į Vilniečio odontologo Donato Jurgaičio klinikos duris dažnai pasibeldžia pacientai, praradę viltį vėl turėti tvirtus nenuimamus dantis. Išsikėlęs savo tikslą bet kokiu atveju žmogui sugrąžinti šypseną, gydytojas naudoja technologijas, kurias pamačius supranti. Tai ateities technologijos. Klinikoje turime subūrę 10 specialistų komandą, teikiame visas odontologinės paslaugas nuo paprasčiausių iki sudėtingų chirurginių intervencijų. Mano sritis yra chirurgija, implantologija. Naudojame švedų kompanijos Nobel Biocare implantų sistemą. Būtent šios kompanijos yra patentuota unikali All-on-4 metodika. Vietoj tradiciškai naudojamų 6-8 implantų atkuriant vieno žandikaulio dantis, mums užtenka 4, tai iš esmės keičia gydymą. Gydymas tampa trumpesnis, paprastesnis. Vieno vizito metu yra dedami 4 implantai ir ant jų fiksuojami nauji, patogus, gražus, estetiški dantis. Tais atvejais, kai viršutinis žandikaulis sunykęs, gydytojas Donatas Jurgaitis vienas pirmųjų Lietuvoje pradėjo naudoti ilguosius Nobel Biocare zigoma, dar vadinamus zigominiais implantus. Šie implantai yra fiksuojami skruostikaulyje. Kadangi Lietuvoje šių operacijų niekas nedarė, su kolegomis važiavom tobulintis į Portugaliją, Belgiją pas šios srities profesionalus. Ir nors šiai metodikai yra jau 25 metai, Lietuvoje pirmą operaciją atlikome daugiau nei prieš 2 metus. Ir tai veikia. Pirmiausia, tai yra padaroma kompiuterinė tomografija. Tada specialia Nobel Guide programa yra planuojamas klinikinis atvejis. Būtent šiuo metu pasirinkome įdėti 3 zigomatinius implantus, fiksuojamus skruostikaulėje ir vieną standartinį dantų implantą. Po procedūros žmogui buvo uždėti laikini dantis ir jis galėjo šypsotis. Pas mus ateina pacientų, kuriems kiti nebegali padėti. Taikant All-on-4 metodiką, ypatingai viršutinėme žandikaulyje, esant ypatingai atrofuotam viršutiniam žandikauliui, būdavo labai ribotos galimybės. Ir netgi kai kuriais atvejais esu pasakęs anksčiau, atsiprašau, negaliu jums padėti. Ir tada ir kilo mintis, ką daryti tokiu atveju, juk mūsų tikslas yra jums padaryti dantis per vieną dieną. Ir būtent taikant zigomatinius implantus mes tą galim žmogui pasiūlyti. Ir netgi onkologiniam pacientui, netekusiam žandikaulio dėl ligos, mes šiandien galim padovanoti šypseną. Žmonės džiaugiasi. Vienas pacientas gal po mėnesio atvyko pas mus į kliniką tiesiog be užrašymo padėkoti. Sako, Donatai, aš galiu atsikąsti tobulį, ko negalėjau padaryti prieš tai. Šiam pacientui buvo įdėti 2 zigomatiniai implantai ir 2 standartiniai implantai. Tai mes turėjom 4 atramas ir mes padarėme laikinus dantis tą pačią dieną. Tai buvo fiksuotas protezas, gražus, estetiški, patogus dantis, fiksuoti, jau nereikėjo išimti žmogui. Jis galėjo gyventi normalų gyvenimą. Mūsų klinikoje gydosi nemažai bedančių pacientų ir jie ateina ne zigomatinių implantų ir apskritai jie neateina implantų, jie ateina dantų. Ir tiesiog turėdami zigomą implantus mes galime spręsti bet kurį klinikinį atvejį. Tam, kad pacientai nejaustų baimės, streso ir skausmo, procedūros metu naudojama sedacija, lengvas apsvaiginimas. Pasak gydytojo, pacientai nieko nejaučia. Jie pabunda jau su naujais dantimis, kurie per valandą pagaminami čia pat. Dantų atkūrimo srityje klinikoje naudojame CEREC sistemą. Tai būtent šios sistemos pagalba mes galime danties protezą padaryti vieno vizito metu. Specialia optinė kamera yra nuskanuojamas paruoštas dantis ar danties implantas ir valandos bėgyje yra padaromas danties protezas. Tai
Taip mes išvengiame atspaudų ėmimo ir gydymas trunka daug trumpiau. Mes pradėjome taikyti skaitmeninės šypsenos dizaino programą. Tai leidžia pacientui parodyti, kaip po gydymo atrodys jo dantis. Yra padaroma kokybiška veido nuotrauka. Specialia programa yra sukuriama šypsena. Už kliniką esu dėkingas žmonai, architektei Viltei, kuri pasirūpino, kad tiek pacientas, tiek gydytojas čia jaustųsi patogiai. Mažiesiems pacientams įkurtas žaidimų kambarys klinikoje. Pacientai gali žaisti stalo tenisą, ilsėtis poilsio kambaryje.